Aš labai gerai prisimenu ir tokiais atvejais negriekas priminti o, vienas senos žydės paskaitą vaikams apie holokaustą. Tai yra klasikinė istorija pasakojama jau daugelį metų. Kai jinai pasako, sako vaikai, pamoka iš viso to holokausto yra viena. Jeigu kas nors sako, kad nori jūsų užmušti, jisai nori jūsų užmušti. Tai, kad jisai to galbūt tuo metu nepadaro, tai yra dvi priežastys. Arba jo rankos pertrumpos, arba jisai bijo, kad jūs jį užmušit. Tai, o, tai yra du. Variantai. Arba pasiruošk pats muštis, arba bėkštinai. Mes pabėgti iš Lietuvos neturim kur, liekas pasiruošti muštis.